gerą artėjantį vakarą visiems, kurie įsijungėte šią tiesioginę transliaciją. BetSafe Lietuvos krepšinio lyga kartu su Dojus Agro pristato jums rungtynes, kurios vyks visai netrukus Švyturio arenoje. Pasitos prie naujojo trenerio, Jorijos Vovaras, turėjo tikrą medaus mėnesį kovą. Kajus Briunke ir net 41 mestas baudos metimas. Moronka atakuoja per Kajus Briunkės iškeltas rankas, bet Ažalos Tubelis. Gecevičius bandė patykoti kamulio, paliko Mindaugą Girdžiūną ir gauno tritaškį. Rašo Niukirka. Niukirkas daug naudos davė žaisdamas prieš Juventus. Juventus komandoje iki vieno taško mažėja. Mažeikių atsilikimas. Girdžiūnas ir Pacevičius. Puikios formos yra Martynas. Asistaniulio užtvara Kolinsas išsimeta tritaškį metimą. Nepataiko jis. Kajus Briunke įmo kamulį ir iš viršaus. Kajus perdamus. Mažeikiai atliko 29, Neptūnas 27. Dabar Klaipėdos komanda perima kamulį ir Ignas Argiūnas. Skaudžiai kainuoja tos retos Mažeikių komandos pražangos, bet jos yra dažnos vienam žaidėjui. Martynas Pacevičius, tai dvi baudas iš trijų realizavo. Briunke čia vos nesuklysta, Gecevičius gauna progą, trys taškai krepšyje, Georgijos Vovaras. Ir reikės improvizuoti. Čiansi Kolinsas tą tikrai geba daryti, kadaise Klaipėdos Neptūną, jis yra skandinės, tokiais metimais tiesa žaisdamas. Girdžiūnas prieš Gecevičių, vienas pats iki galo dviejų veteranų mikro dvikova. Girdžiūnas. Šį kartą netaikliai, o Janavičius puikiai jaučia Ažalo Tubelį ir gražia. Neptūno žaidėjai pasižymėjo rungtynėse, kuriuose jie kilo nuo suolo. Ažalas Tubelis pataiko tritaškį solidį, trijų rezultatų perdamų vidurkis, bet šiandien vėl žygis skirsto perdamų sėkmingai. Martynas Gecevičius pavyko vėl stabilizuoti šiek tiek situaciją šių rungtynių svečiams. Maronka lygina rezultatą, primindamas apie save. Minėjau, Briunke prisijungė, gavęs taip pat trečiąją. Gecevičius gauna galimybę išsibesti. Martynas Gecevičius yra praradę Nikolo Vasilijovo auklėtiniai. Dabar 13-oji klaida, Janavičius galimybė jam pelnyti pirmuosius taškus. Gera pauzelė ir 9 taškai vien per šį kėlinį, iš viso jau 11. Kajus Briunke, Inaras Tubutis, iš pokrepčio 2 lengvi taškai. Galiausiai suklysta Klaipėdos Neptūnas, geras Poliukėno perdavimas ir Kajus Briunke, ką išdarinėja. Paturėjo, jis rungtyniauja. Tubelis atakuoja Briunke. Sargiūnas, 6 sekundės. Per pusmetrį nuo tritaškio linijos Ignas Argiūnas. Neptūnas dar turi vieną komandinę pražangą rezervę, jos neteko panaudoti. Kajus Briunke, pataiko Kajus Briunke prieš Pacevičių. Neptūnas, kaip ir minėjau, dar turi vieną komandinę pražangą rezervę, Pacevičius jos nedaro ir dar vėliau. Dabar M-Basket Delamau turi vieno taško persvarą ir Ažalas Tubelis. Nikola Vasilijovas pasiliko dar vieną. Labai svarbi ataka. Ir Deividas Gailius. Ir bandymas perimti kamulį visiškai nesigavo iki šios akimirkos. Dar 3 sekundės. Kajus Briunke. Čiansi Kolinsas visiškai laisvas, pataiko, bet atrodo, kad gali būti ir nespėjęs to padaryti Čiansi Kolinsas. Ir kad ir koks tai būtų taiklus metimas, Čiansi Kolinso taškų nėra ir Klaipėdos Neptūnas galiausiai įrašo tą pralaimėjimą BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje Mažeikių M-Basket Delamout komandai.